Labas rytas. Šiandien sveikinamės iš Santaros klinikų kraujo centro. Vakar visas pasaulis šventė pasaulinę kraujo donorų dieną. Tai šiandien kalbame su Santaros klinikų kraujo centro vadove Lina Kryžauskaitė. Labas Sveiki. Rytas. Tai pirmadienio rytui pirmas klausimas. Kas yra ta kraujo donorystė? Donorystė, tai aš sulyginčiau su pačiu kilniausiu poelgiu, manau. Donorystė, savanorystė, tai reikia tas pats. Ir turbūt ne vienintelė diena per metus reikėtų dėkoti šiems žmonėms, šiems didvyriams, kurie paukoja savo laiką, paukoja save, kad išgelbėtų kitą, nepažįstamą, tai čia pat pačio didžiausio lygio optimizmas, aš manau, tai yra donorystė. Kokia jinai bebūtų, kraujo donorystė tai tik tai yra viena iš donorystės rūšių. Nepamirškim apie tai. Tai tęskime toliau pokalbį. Na, kuo ta donorystė yra svarbi tiek individui, tiek visai visuomeniai? Tai yra kaip reiškinys, tiesa? Tai kuo jis ypatingas? Taip, ta donorystė, iš tikrųjų, kalbėjai dabar konkrečiai kalbam apie kraujo donorystę. Kraujas yra nepakeičiamas lystis, taip? Kraujas dar 7%, apie iki 10% mūsų viso kūno masės. Taigi, be kraujo mūsų nei vienas organas, mūsų organizmas neveiktų. Taigi, o pakeisti per šituos visus šimtmečius niekas jo negalėjo. Nesuksi jokio kranelio, iš ten jo neišbėgs. Turint omeny, kad kiekvieną dieną, kas 2 sekundės, yra apie Amerikos valstijų statistika, yra perpilomas kažkoks tikruojo komponentas. Mes vėliau pakalbėsim, kokie tikruojo komponentai. Tai iš tikrųjų poreikis yra labai didelis. Ir galvoti, kad kažkas kitas tą padarys, būtų labai naivu. Ir čia ne tik mūsų kažkokia tai problema, ar mes iškeliam, kad mes kažkokie kitokie. Visas pasaulis kovoja su tuo, visas pasaulis skaičiuoja statistiką, kiek turėtų būti donorų, kad visuomeniai pakaktų. Taigi, kalbant apie tą visuomenę ir tą statistiką bendrą, tai jeigu mūsų, reiškia, donuotų tikrai, tikrai daugiau, negu 3% tos, galbūt tos mūsų sudarančios jau taip mažėjančios populiacijos, gal tos problemos su kraujo trūkumu visai nebūtų. Ir šiek tiek lietuviškos statistikos, tai jeigu mes per metus Lietuvoje donuoja 70 tūkstančių kartų, aš nešneku apie donorus, tai yra įvykusių kartų donacijų, nes tas pats žmogus gali donuoti daug kartų, tai yra iš tikrųjų skaičius didėjantis to lygio nuo 10 metų, Santarų klinikų kraujo centras atlieka 1/3 šitų visų donacijų. Ir poreikis lygiai taip pat kaip ir donacijų skaičius, kuris atšaukia poreikį irgi auga. Tai kad ne dėl to, kad turbūt didėja, sakykime, kažkokių traumų, dėl ko žmonės galvoja, kad tik tai traumos yra pagrindinis kažkoks, tai akstinas pilti kraujai. Tai ne. Sudėtingėjo operacijos, daugėja inovacijų, žmogaus gyvenimo trukmė ilgėja. Na ir aišku, žinoma, per tą sudėtingumą mes priversti naudoti daugiau įvairiausių kraujo komponentų ir ypač kraujo. Pakalbėkime apie patį procesą, ar ne? Tai kas gi vyksta su tuo krauju, kai vat tokioje kėdėje, kurioje sėdite jūs, ateina žmogus, iš jo paima kraujo ir kas toliau? Taip, procesas atrodo labai, iš tikrųjų yra kompleksiška. Viskas yra kompleksiškai, netrodo taip, kaip viskas taip paprasta, kaip yra. Mes donoras paukoja tą valandą laiko, tarkim, tą 15-20 minučių priklauso nuo to, ką jis dovanoja. Bet po to su krauju yra atliekam iš tikrųjų aibę dalykų. Tai nėra taip, kad paimtas kraujas iš karto patenka teka jau paciento gyslomis. Jį reikia, iš tikrųjų, jis perina tiek etapų, kol taptų tinkamas. Tai yra ir ištyrimas, įvairiausia kraujo to donuoto kraujo tyrimą atliekama. Donoras patikrinama jo sauga. Kraujo komponentai yra dedami įvairiausius aparatus. Ten dalyvauja daug žmonių.
Ir jeigu kalbėti, kad viena dovanota, viena donacija, tai reiškia, išgelbė 3 gyvybės, tai aš norėčiau šiek tiek praplėsti, kaip tas kraujas vat, žmogaus patenka, išsiskirsto, kaip iškeliauja tie 3 komponentai, pasirenka savo kelią tolimesnį. Tai jeigu kraujas iš tikrųjų niekad nestovi gyslas, jisai teka, todėl mes negalim pamatyti, jis yra raudonas, negalim pamatyti jo tų dalių išskirtinį. Jeigu jį mes palaikytumėm šiek tiek, jis išsiskirstytų į gražias 3 dalis. Nusėstų tie raudonieji kūneliai, tie eritrocitai, kurie ir nudažo mūsų kraują raudonai taip, ir išsiskirtų dar vienas skystis, tai yra toks gelsvas skystis, taip vadinama plazma. Maždaug, jeigu tai grubiai tariant, 50% yra raudonųjų kūnelių, 50% plazmos. Tai jau turim 2 komponentus, taip, raudonieji kūneliai, kurie yra labai svarbus ir vieni iš pagrindinių donacijos tikslų surinkti, tai yra raudonieji kūneliai. Neša deguonį ir jeigu žmogus nukraujuoja, deguonės nėra, smegenys žūsta, žmogus irgi žūsta. Taigi kraujas yra pagrindinis. Plazma, aišku, yra irgi komponentas, kuriame yra labai daug vandens, vyriausių baltymų, mineralų, druskų. Jis yra skystas, gelsvas skystis, kuris irgi yra naudojamas kraujo perpilimui pacientui, kai reikia atstatyti jo, sakykime, tam tikrų krešėjimo sutrikimų, disbalansą. Čia turbūt pagrindinis būtų jo taikymo metodas. Ir yra ta mažoji dalis, kur sakiau, dar trečioji išsiskiria ir tikrai nedidelė užima dalį, tai yra trombocitai, na, leukocitai, bet trombocitai yra turbūt irgi ta lastelė, tokia atlaiša, vadinama, kaulų čiulpų, kuri reiškia, užtikrina žmogaus krešėjimą, kad jis nenukraujuotų, kad jis įpjovus ar mažai susižeidus, viskas greitai užgytų, sutvarkytų ir taip apsaugotų nuo mirtino kraujavimo. Taigi tos plokštelės irgi yra renkamos ir pacientam po kaulų čiulpų transplantacijų, po didelių traumų, šitie trombocitų koncentratai surinkti iš trombocitų donorų irgi labai yra svarbus. Taigi mes turime 3 pagrindinės komponentų rūšis, tai eritrocitų masė, plazmą ir trombocitų masė. Santaros klinikų kraujo centras renka visus šitos 3 komponentus, visas pasaulis juos renka, taip priklausomai turbūt nuo donacijos rūšies, kaip jie yra renkami, irgi gali jie taip padintis. Turbūt niekada į kraujo lašą įsidūrus nebežiūrėsime taip paprastai, nes be galo daug įdomių dalykų tame kraujo laše yra. Ką jūs pasakytumėte žmogui, kuris nedrąsiai tiestų pirmą kartą ranką dūriui ir donacijai? Ko jam tikėtis ir ko reikia, kad jis dėl to išdrįstų tai padaryti? Na, matau, kiekvienas, aš manau, kad tas apsisprendimas ateina ir tas motyvas tapti donoru, iš tikrųjų, kiekvienas yra skirtingas. Tačiau didžioji dalis, jeigu apklausus žmonės, yra noras padėti kitam. Taip, tai aišku, turbūt pagrindinė ir varomoji jėga tapti kraujo donoru ir tą ranką ištiesti. Kai mes trūkstam to kraujo, mes labai garsiai kalbam visuomenėje, kad čia, jeigu nesvarbus kitas, turbūt pagalvokime apie save. Tai irgi yra motyvas. Ir tam tikra prasme, aš taip drįščiau pafilosofuoti, kad jeigu nelabai pavyksta galvoti apie kitą, pagalvokime apie save, na ir aišku, mes iš to savanaudiškų tikslų apie savo artimą. Tai aš vieną prisimenu tokį mūsų donorą, kuris donuoja iki šiol, jis reziduoja Lietuvoje, gyvena Lietuvoje, bet jis labai iš toli, iš už jūrų marių. Ir aš jo paklausiu, nes jis atvyksta nesiregistravęs ir nesiruošęs ir nereikia jo skatinti. Jis taip pasižymė kalendorį, kad jis turi atvykti ir jis atvyksi tuo laiku. Ir aš jo paklausiu, kodėl jūs donuojat. Jis įžiūri mane ir sako, nesupratau klausimo. O pasirodo yra paprastas dalykas. Jie yra mokomi nuo pat mažens. Jie žino, kad jeigu nesidalins, tas kraujo bankas kaupiamas, taip kaip mes kaupiam bet kokias lėšas, kažkur kaupiam taip, tai jis išseks. Tai kai prireiks iš tikrųjų, jo nebus. Nebus nei man, nei artimajam. Ir jis sako, čia gyvena mano draugė, čia gyvena mano draugai, čia gyvenu dabar aš.
Ir šiuo metu aš norėčiau kaupti banką pas jūs ir žinoti, kad man kai prireiks, prireiks mano artimiesiems, jie bus. Čia turėtų vienas iš pagrindinių varomų jėgų būti, nes iš tikrųjų, nu, tas altruizmo idėja tikrai yra, savo narystės idėja yra, bet mes turime pagalvoti, jeigu ateina kažkokių kitokių, tokių, gal aš nelabai taip norėčiau dabar padėti, nežinau aš to žmogaus. Pagalvokime tada šiek tiek kitą linkmę, pagalvokime apie save ir savo artimą. Iš kitur krauju niekur negausim. Jau truputėlį kalbėjome apie tą donavimą, bet dabar norėtųsi paklausti, kaip jis iš viso vyksta. Nu, vat, atėjo donoras pirmą kartą ir kokie žingsniai, kas jo laukia? Taip, žingsniai yra tokie, kad, aišku, karantinas šiek tiek pakoregavo mūsų žingsnius ir apsisprendimą ir padėti apsispręs donorams, mes labai griežtai tą viską atliekam šiuo metu, bet jeigu tai yra standartinė situacija, tarkim, neturim karantino, tai žmogus turi būti, aišku, sveikas, taip, jis turi jausti sveikai. Sako, kad donoras, aš nežinau, ar aš esu sveikas, bet jeigu žmogus jaučiasi gerai, jam niekas neskauda, jis nekaršiuoja, jis nėra kažkokių tokių simptomų, jis jau gali pretenduoti tapti donoru. Taip jis tada užsiregistruoja ir kiti būdai ir jis patenka pas mus. Ir kiekvienas donoras yra ištyriamas čia. Ištyriamas, aš kalbu apie tai, kad ta apžiūra, gydytoja apžiūra, tas dėmesys, nors čia ir nesiskaito, reiškia, asmens sveikatos priežiūros įstaiga, kaip kurio donorystės įstaiga, tu ateini duoti paslaugą ir tu paprasčiausiai už tą paslaugą dar tu esi patikrinamas. Atliekama apžiūra, atliekama patikrinamas kraujospūdis, reiškia, pulso dažnis, patikrinamas hemoglobinas. Tai yra apžiūra ir kaip teigia kitos šalis, tai yra iš tikrųjų stebėsena žmonių, taip, mes stebim tai, kurie net nežino, kad jie turi padidėjusį kraujospūdį. O jeigu tu donuoji reguliariai, kas 2 mėnesius, trombocitų donoriai gali ateiti kas 2 savaitės, netgi 24 kartus per metus, ne? Tai reiškia, tu esi patikrinamas ir esi pastovi stebimas. Taigi, aš dėčiau lygybę ženklą. Donoras yra lygų sveikas žmogus. Taip, kad tas pasiruošimas, kaip jūs sakot, iš tikrųjų yra būti pailsėjusiam, jausti sveikam ir nusiteikusiam padėti. Na, toliau apžiūrėjo gydytojas. Taip, apžiūrėjo gydytojas, atliko visus reikiamus tyrimus ir tada jisai yra guldomas į kėdę. Jeigu jo venos yra geros, tai yra, nu, reikalinga, tu būti ir prieiga, tie vartai taip vadinami, taip. Tai tada jau medicinis personalas, kuris tikrai yra, turėtų būti gudęs ir aš labai džiaugiuosi, kad pas mus personalas yra gudęs tą daryti ir labai svarbu yra to veninės punktos įgūdžiai. Turbūt pats tas sąlytis jau donoras to labiausia galbūt ir bijo adatos dūrio. Čia jau taip pat atsiranda ta irgi ta tokia riba, kada sako žmogus, aš bijau adato, aš bijau kraujo ir taip toliau. Va, ir aišku, čia irgi aš tokią paralelę išvedu, tokia irgi, va, kai toks klausimas, iškiai aš bijau dūrio, visi bijo, pacientai taip pat bijo dūrio. Tai niekas nenori būti, niekas nenori sirgti, niekas nenori būti ligos patale, niekas nenori būti kitos to vamzdelio, kur kraujas teka pusėje. Tai aš linkiu visiems, kad būtų toj pusėje. Bet ir tas dūris, iš karto ta baimė apie dūrį ir nubėga šalia tolyn. Na ir toliau, aišku, jau vyksta ta pati donacija. Donacija parenka pats gydytojas, pasitardama su pačiu donoru. Donacijos yra iš tikrųjų 2 rūšis, čia galbūt reikėtų akcentuoti. Mūsų centras tas rūšis yra įvaldęs ir atliekau nuo pat, sakykime, kūrimo pradžios. Tai yra standartinė viso kraujo donacija, kuomet neskirstomas kraujas, iš karto imamas ta visa porcija, kaip sakiau, ta ir kraujas, ir plazma sumišusi, tas, kas teka gysloje, reiškia, tam ir pasiemam. Paimame apie 0,5 litro, o paskui su to 0,5 litru jau mes atliekame tą darbą, dedame aparatus ir perdirbame į atskirus komponentus. Na, ir yra ta kita rūšis, tai yra aferezė, toks gal sudėtingesnis žodis, kuris reiškia, kad mes atskiriam komponentus prie donoro. Šitą procedūrą mus įgalina surinkti tai, ką norim iš karto. Iškas, jeigu mums reikia tų raudonųjų konelių, mes renkam raudonuosius konelius. Jeigu mums reikia trombocitų, mes tik tai juos ir renkam. Mes nesusirenkam to viso kraujo, bet mes renkam atskiras, sakim, frakcijas, atskiras dalis. Ir aišku, tai šiek tiek ilgiau užtrunka donorui, tačiau tas jau yra paruošta. Paruošta ir atskirta naudojimui į jokį kitą įrenginį, nereikia nieko dėti. Tai yra vienas privalumas.
Bet didžiausias privalumas ir pliusas yra tame, kad tuo metu gali iš donoro vienos donacijos metu paimti daug daugiau komponentų. Tai jeigu tu standartinės tos 10 minučių donacijos metu tik tai gali surinkti vieną eritrocitų masę, tai yra paruošti iš jo, o tuo tarpu jau rinkdamas aferetės būdu tos raudonosius kūnelius tu gali surinkti tu. Su trombocitais dar didesnis skirtumas, tu gali pagaminti tik tai trečdalį reikalingos perpylimų dozės iš tos standartinės. O rinkdamas aferezės būdu, tu gali surinkti net 4. Tai čia skirtumai yra neįtikėtini ir kai yra didelis poreikis tam tikrų lastelių, tai tikrai renkamasis yra aferezės būdas. Ir stengiamas ypač mažiems vaikučiams lašinti galbūt donoro, vieno donoro, tuos du gautus eritrocitų masės vienetus, siekiant mažiau jį, reiškia, imunizuoti ar perkelti tų svetimų baltymų į tą organizmą. Taip neužmirškim, nes kiekviena transfuzija yra svetimas audinys. Tai sudėtingumu gal neprilyksta transplantacijai, bet vis tiek tai yra svetimas audinys. Kraujo grupė sutampa, bet tikrai begalė įvairiausių kitų medžiagų antigenų, kuriais, reiškia, kitas organizmas, paciento organizmas prisimena. Turi atmintį, taip kad čia turbūt kito galbūt susitikimo tema, bet tą reikia pagalvoti, kad kuo mažiau susidurtų pacientas su tos ir kas svetimo krauju, dėl to aferezė mums tai galina, mes galim vienam pacientui skirti to paties donoro kraują. Labai jautru klausyti, kad iš tiesų daug galvojama apie pacientą, kaip jam būtų naudingiau ir geriau, kad kuo mažiau žalos būtų. Bet girdžiu, kad ir pacientai turi teisę pasirinkti, sakykime, su kokia procedūra jie sutinka. Pati irgi esu donorė ir prisipažinsiu, kad pirmajam kartui užtruko, kol atėjau. Ir labai paprastas dalykas, visuomenėje sklando begalės mitų. Ir pakalbėkime apie juos. Pavyzdžiui, vienas turbūt iš dažniausiai girdimų arba labiausiai bauginančių tai yra, kad kraujo donavimas tai kenkia paties donoro sveikatai. Ką jūs tai? O, čia atvirkščiai. O čia dabar galėčiau privardinti, jau mes praktiškai esam mintinai išmokę, kad ir visas pasaulis apie tai kalba, čia nereikia niekur labai daug ieškoti. Va, tai jūs pasižiūrėjus, pavyzdžiui, galiu pasakyti, sveikas, laimingas žmogus. Čia turiu išvystysiu aš tą temą. Na, pradedant nuo fizinių tų gerybių, taip. Tai jį kalbama ir daug studijų padaryta, kad tie žmonės, kurie reguliariai donuoja, jie rečiau serga širdies kraujagyslių ligomis. Aš nekalbu, kad tai yra viena donacija ir tu nesergi niekuom. Bet tai tikrai statistiškai, kliniškai patikimai sumažina šitų kardiovaskulinių mečių riziką, tai infarktų riziką, kraujospūdį mažina. Tai yra susijęs su geležies kiekio mažinimo organizme. Mes visi galvom, o geležies, šiandien netenkam geležies. Taip, bet geležies perteklius yra susijęs su didesnėmis rizikomis. Tikrai didesnėmis. Ir būtent jo sumažinimas reguliariai reiškia, palaikant šitą balansą, padeda išlaikyti šitos rezultatus. Ten buvo ir duomenų, kad yra siejama šitiek, kad pacientai serga rečiau, tie donorai serga rečiau vairiais kitais navikais, irgi su geležies pertekliumi yra siejama. Na ir aišku, tokių vyriausių domybių, tokių faktų, kaip kalorijų deginimas. Negaliu nepaminėti, iš tikrųjų tai yra įdomus faktas ir netgi tai yra 600 daugiau negu 600 kalorijų per vieną kraujo donaciją per 10 minučių. Aišku, tai atrodo antraštė labai skambi, bet nereikia pamiršti, kad mes donuojam vieną kartą per 2 mėnesius, taip, na, jeigu trombocitai vieną kartą per 2 savaites, bet tai yra tiesa, tai yra tikras toks, sakykime, darbas atliktas. Galime tuo pasigirti. Na ir turbūt pagrindinis momentas tai yra, kad tie žmonės yra tikrai laimingesni. Čia irgi yra faktas, ką aš paminėjau apie jūs irgi, kad tie žmonės šypsosi daugiau ir tas yra susijęs su tuo, kad donorystė yra savanorystė. Tie žmonės atiduoda ne tik tai kažkokią savo psichologiškai kažką padovanuoja, padeda, tarkim, ar pakalbėdami, ar atnešdami kažkokių daiktų žmonėm, bet jie savim, padeda savimi.
Jie atsiraitojo rankovę, jie ištiesė ranką, jie pajunta, kad jie galėjo ir fiziškai kažkam padėti ir tas dalykas, kuo jie padėjo, kažką išgelbėjo kažkur. Ir tas žinojimas, kad tu tą padarei, turbūt labai išskiria didelę kiekį medžiagų ir tų tokių gerųjų medžiagų. Ir mes pastebėjom tie žmonės, kurie donuoja daug kartų. Mes turime donorų, kurie donavo ir 100 kartų. Apie trombocitų masę, tą, kurį galima donuoti, kas 2 savaites aš kalbu, tai jie yra kitokie. Aš taip lengvai tariu, kosmonautai gerąją prasme. Tokie lengvai nusiteikia, jis tai kas šypsosi, pas juos geras humoro jausmas. Jie gyvenimą žiūri kitaip. Jie nebėga. Ir kitas dalykas, ką aš noriu pasakyti, jie ateina palsėti. Aš turiu manyti, kad reikia paimti visokeriopą naudą. Ne tik tą fizinę naudą, kad tu būsi patikrintas, taip, patikrintas fiziškai. Mano spaudimas pamatuotas, aš išėjau sveikas, turim hemoglobiną gerą, aš kažkam padėjau. Bet tuo metu, kai tu guli ir donuoji, tu ilsiesi. Tu sakykime, mes pririšom donorą 10 minučių, bet yra tų procedūrų, kur trunka 1-1.5 valandos, ne? Jie viena ranka, jie daryti nieko negali. Ateina verslininkai, ateina žmonės su kostiumais. Neguli, sako, aš nieko negaliu daryti. Bet tuo pačiu tu padarai tiek daug. Tu ir numeti svorio, ne? Jie čia jokai, bet tu numeti svorio, tu gali, tu tikrai žinai, kad tu kažką išgelbi ir tu paprasčiausiai dar atsipalaiduoji. Ir jie tikrai atsipalaiduoja ir tai yra toksai irgi dar vienas motyvas ateiti. Tai esu tikra, kad jau dabar beveik eilės stovės žmonių, kurie nori pailsėti ir atsipalaiduoti. O kita baimė, kuris sklando ir tikrai ne kartą turbūt ir jums, ir mums yra tekę girdėti, kad duodamas kraujo galiu užsikrėsti kokia nors liga. Na, tai aišku, čia ta baimė galbūt yra atėjus iš labai labai seniai, tai yra gal, kai neturėjo pasaulis vienkartinių sistemų, apskritai, kai tų inovacijų buvo mažiau. Kai viskas, kai naudojama buvo per kelis kartus, jeigu prisimenat ir tie patys švirkštai, ir būdo kaitinami, virinami ir taip toliau, kad jie galėtų būti panaudoti antrą kartą. Tokių dalykų nebėra. Niekur. Viskas yra vienkartinai paruošta. Nuo adatos iki pačios visos sistemos donorai jokių galimybių nėra užsikrėsti. Jokių. Tai yra 100% saugi procedūra infekcijų prasme. Aišku, aš kalbu apie infekcijas, taip, kad žmogus gali užsikrėsti kažkokia krauju perduodama infekcija. Tų rizikų donacijos metu yra, aišku, yra tai, kad duris į veną, jisai gali sukelti kažkokį kraujo išsiliejimą į audinius, šiek tiek pajudinus veną, tai tiesiog užtrunka ilgiau, jeigu procedūra užtrunka 2 valandas, tai adata venoje, jeigu yra šiek tiek pajudinama, jinai gali šiek tiek pasislinkti, pradurti. Bet tai yra tikrai laikini dalykai. Mes stebim šitos procesus, donorai su mumis dalinasi, kaip jie jaučiasi, atsiunčia nuotraukas, kaip tas atrodo. Ir tikrai, jeigu tikrai kažkas rimta, mes tik kad rimta. Mes stengiamės jiems padėti, kad kuo tas estetinis vaizdas negražus išnyktų. Kitas įdomus toksai mitas, apie kurį dar norėtųsi paklausti, tai apie tuos nuolatinius kraujo donorus. Neva, jeigu jau pradėjai donuoti kraujo, tai sustoti nebegali, nes organizmas tiek prigamins kraujo, kad, žodžiu, katastrofa laukia paties. Jo, čia girdėjau šitą, aš visur ieškojau to fakto kažkur kitoje literatūroje užsienio, bet tas faktas kažkaip nepasirodėvęs, bet pas mus tai pakankamai buvo gajus. Ir ateitavo tie žmonės, kurie donavo labai seniai, jau anksčiau ir sako, aš nebegaliu nedonuoti, nes vas met tiek prisidaugina tų kraujo lastelių, kad ten aš jau tiesiog sprokstu. Ir tas nepaaiškinamas jausmas, jis negali žmogus paaiškinti, kodėl jis sproksta. Sproksta. Taip, jis tai tam tikra prasme yra teisus. Sproksta jis ne dėl to, kad prisidaugina pas jį lastelių, o sproksta dėl to, kad jis psichologiškai tą jau pajunta. Tai yra tampa priklausomas nuo to gero jausmo, apie ką aš kalbėjau. Tikrai aš nenoriu čia išpūsti ir taip filosofuoti, kad čia taip, čia jaučiasi dėl to, kad iš tikrųjų veikia chemija. Ir žmonės tampa priklausomi, jie kartais, ir mes pastebim dabar, jie skambina ir klausia, kas nutiko. Kodėl jūs man neskambinat?
Tai čia yra visiškai psichologinė priklausomybė ir mes tikrai pažadu stengsimės tokių priklausomų žmonių padaryti kuo daugiau. Grįžkime prie šių dienų. 3 mėnesiai karantino. Nauja liga ženginti per pasaulį. Kaip tai paveikė jūsų darbą? Na, manau, kad tai, aišku, mes buvome vieni iš tų, kurių darbą paveikė. Ir man pirmiausiai, kai buvo įvestas karantinas, kaip jį buvo pranešta, aš labai gerai prisimenu tą sekmadienį, pasidalinsiu savo asmeninę patirtimį šiek tiek taip. Ir aš galvoju, aha, dabar viskas sustos, tikrai viskas sustos. Ir paskui tokia mintis žaibu. Donorų nebus rytoj nei vieno. O buvo tikrai didelis ir geras užrašymas, mes tą kiekvieną dieną darom, tikrai didelė komanda dirba. Taip ir buvo. Jau sekmadienį donorui pradėjo rašyti, skambinti. Čia yra labai gera savybė žmonės, kuriems net negali atvykti ir dėl kažkokių priežasčių jie skambina ir pasako. Tai jie pradėjo skambinti, sakyti, mes bijom, mums pasakyta nevykti, mes laikysimės. Tai tikrai buvo tokia nerami situacija, nerami, dėl ateities tikrai buvo taip ir liūdna. Galvo, kaip čia dabar bus, apie tai buvo nepagalvota. Tai iš tikrųjų galvoju, yra strateginis toks, sakykim, objektas, kurį reikėtų iš tikrųjų labai skatinti. Ir paskui pasipylė iš Europos komisijos įvairiausiai rekomendacijos, kaip tą reikėtų daryti, kad reikia neužmiršti. Nes aš galvoju, žus tikrai daugiau žmonių negu nuo viruso. Ir jau tokia buvo idėja, nes tikrai ekstremalių situacijų, sudėtingų gimdymų, niekur, niekas jų neatšaukė. Karantinas jiems negalioja. Ir, aišku, pamatėm, kad karantinas atsidė daug labai įdomių dalykų. Kam gerų, kam blogų. Mums, pavyzdžiui, tikrai gerų. Mes labai esame sužavėti žmonėms, sužavėti savo donorais. Kad tikrai va, tas, kad galime susiremti petys į petį, kad galime būti atsakingi, neišsigasti, patikėti. Tikriausiai patikėti, aišku, mes įmėmės visokiausių, įvairiausių ir priemonių, kad įtikintume žmonės ir tikrai tiek personalas. Buvom savo prisiekę, kad mes niekur neisim, laikysimės namuose, uždarysim visus savo namiškius, kad turėtumėm, kad galėtumėm užtikrinti veiklą. Kad užtikrinėm donorų saugumą, savo kolegų saugumą, kad galėtumėm toliau dirbti, nes turbūt pacientai turėjom atsakomybę prieš pacientus. Taip, bet čia donorystės veikla yra tokia dvipusė. Mes turime atsakomybę prieš donorus, taip, mes turime jiems kažkaip ir saugiai juos priimti, turime atsakomybę prieš pacientus, pateikti jiems saugiai, pateikti laiku ir kad nieko netrūktų. Tai tas laikotarpis išties buvo sunkus. Aišku, operacijų skaičius, planinių procedūrų, kada tas kraujas gali būti reikalingas, jis mažėja. Tikrai ženkliai sumažėjo. Tai mums leido taip pat, sakykim, donorų mes rautą palaikėm, šiek tiek tų operacijų skaičius nukrito, bet dabar, pavyzdžiui, dabar atsiimsim turbūt su kaupu. Tai dabar tas pats donorų srautas, iš tikrųjų, kuris buvo nu, tikrai nemažas, išlieka nemažas, bet jis yra nepakankamas. Akivaizdžiai nepakankamas, jį reikės didinti. Tuo labiau, kad dabar yra vasara ir mes vasarą visada turėdavom tam tikrų iššūkių, o šiemet bus dar didesnis iššūkis, nes vasara atnaujintos visos operacijos, jų yra ne taip kaip praeitais metais, kiekvienais metais vasarą jos būna sumažintos, taip kad jų bus tikrai daugiau, manau, kad jų bus ir komplikuotesnių, ir tuo atveju bus sunkesnių, ir tikrai mes matom, nūdieną matom, kad nelabai džiugina šitie skaičiai, kaip mes matom tirpstančios lentynas ir kad poreikį nepatenkinam iš tikrųjų tiek poreikio, koks dabar yra. Panašu, kad per tą sunkų laiką, per tuos 3 mėnesius mobilizavotės ir jūs, ir donorai, tiesa. Tai dabar mes, aš suprantu, kad naudojamės tą galimybę ir dar kartą kviečiame nenutraukti tos donorystės, kad donorai suprastų, jog ir toliau jų reikia. Tai gal dar kartą priminkime vis dėlto tiems, kurie galbūt pirmą kartą ateis pas jūs, kaip pasiruošti pirmajai donacijai?
Na, dabar vis tiek, aš vis tiek kalbėsiu šiandienos aktualijomis taip, kadangi dar tas karantinas dabar tik planuojamas nutraukti, liks rekomendacijos, kraujo centre liks karantino sąlygos. Tai yra, kraujo centras dirbs tuo režimu, kokiu jisai dirbo per visą karantiną. Bus donorai kviečiami tik individualiai. Kiti žmonės iš gatvės bus nepriimami be atskirų susitarimo, bus vykdoma dezinfekcija, bus vykdomas komandinis darbas. Ir pasiruošimas, tai yra susisieks, kaip sakiau, kadangi vyksta viskas skambučiu, kad ir jūs susiregistruoja tavo kraujas.lt per portalą, per Facebook'o paskyrą galima registruotis, bet vis tiek su jumis susisieks darbuotojai ir pasakys, kaip pasiruošti. Na, aišku, kaip sakiau, būti pailsėjusio. Donacija, kad energijos matot, kiek pareikalauja, tai visgi 600 kalorijų, tai būti pavalgiusiam, neriebiai pavalgiusiam, atsigėrusiam šiek tiek skysčių. Na ir viskas. Ir tiesiai į kraujo centrą. Ir tiesiai į kraujo centrą, padarot gerą darbą ir tada tiesiai ilsėtis. Koks vat, jūsų kraujo centro darbuotojų akimis, koks tas paveikslas yra donoro? Vat jeigu reikėtų 10 žodžių. Donoro paveikslas. Mūsų viso kraujo centro darbuotojai. Šitai man telpa į vieną didelį žodį. Šeima. Nes mes tiek čia kaip dalinamės, mes jos pažįstam. Aš dar nepaminėjau, kad Lietuva iš tikrųjų labai yra šaunuolė. Jinai pasiekė 80% reguliarių donorų. Tai išties yra daug. Visas pasaulis siekia, kad donorai būtų kartotiniai, reguliarūs, nes jie yra saugiausi infekcijų prasme. Jie yra patikrinami, jie yra žinomi ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi mes šitų donorų turim daug ir mes juos pažįstam. Jie tikrai pas mus atvyksta daug daugiau kartų, negu mes tikimės. Sakau, dar kai kuriuos matom 24. Galiu pasakyti, kad aš kai kuriuos savo šeimos narius matau rečiau. Tai tuos reiškia laimingus veidus, tai yra žmogus, man yra siejama su laimė, su begaliniu džiaugsmu, su labai didelė širdim. Man nėra stebuklingi. Čia tu žodžius tu gali vardinti, prirašyti. Tai yra žmogus, kurį aš priglausti priglausti. Ir tikrai, va, pavyzdžiui, Gita, aš galėčiau, kai karantinas baigtis. Nes tai aš manau yra neišmatuojama. Ta žmogus, kuris dalinasi su kitu ir ypač nepažįstamu, apie jį negalima tik kalbėti. O pagalvojus, pavyzdžiui, 5-10 metų, ar per tą laiką tas paveikslas kito to donoro, ar ne? Ar jie kaip ir buvo tie tokie nuostabus, tokie ir liko? Ar kažkaip keitėsi su tuo, kad orientuojamasi į nemokamas donorystės, ar ne? Nesgi buvo istorijoje, kai už donavimą kraujo taip, mokėdavo pinigus. Taip. Ir tai visai turbūt buvo ne taip jau ir seniai. Dar 10 metais dar buvo labai didelis kiekis atlyginti nuo donorystės. Tarp paveikslas buvo gal šiek tiek kitokių spalvų įnešęs. Tai gal nelabai norėčiau prisiminti, tai kad noris prisiminti tą labai gražų paveikslą, koks jis yra dabar. Nes tai irgi galime girtis ir visiems garsiai sakyti, kad mes pasiekėm tą 100% donorystę. Ir aš tikrai labai didžiuosi, kai mes turim švečių iš kur nors toli, arba kažkur kitur pat išvažiuoja, kad mes turime šitiek daug pakartotinių donorų. Turime šitokį pasiekimą, neatlygintinos donorystės per tokį laiką. Ir tikrai tas paveikslas mūsų, na, jis yra tikrai skaistus šiai dienai. Taip kad donorai, tie žmonės, kurie donuoja, jų įdaugėja. Dabar ir taip, turbūt savanorystės ta idėja, jinai yra labai tokia gaji, atsigavusi ir tuo tikrai reikia džiaugtis. Ir aš manau, kad tokių žmonių, kurie dėl kažkokios materialinės paskatos donuoja, yra labai mažai. Jiem nesvarbu. Aš manau, kad jau, kai ateina žmogus trečia, jau mes jį taip psichologiškai padarom priklausomą. Tai kai padarom tą, kad jis nuo to jaučiasi gerai, taip, kad jis visokeriopai gerai jaučiasi, tai tada jam nebėra svarbu, žinokit, ką jisai tik tai sako, duokit man atsigerti, jam nebe rūpi, kas yra maišelė, kokia dovanėlė, kokia paskata.
išryškėjo, tas atsiskleidžia pats tas grožis tos savanorystės tuo metu. Vakar buvo šventė ir donorams, ir jums, neabejoju, nes tai yra ypatinga diena, tiesa. Tai va šiandien, tikiu, kad ir vakar daug linkėjote, bet ką šiandien norėtumėt pasakyti ir palinkėti esamiem ir galbūt būsimiem donoram? Man čia labai labai sunkus klausimas, aš taip ir galvoju, kad bus toks klausimas, kad nenuskambėtų labai banaliai. Nežinau. Iš tikrųjų, aš jau visą tą mūsų pokalbį kartoju, kad turbūt, na, nėra didesnio stebuklo už žmogaus gyvenimą, už tai, kaip jis jį nugyvena. Taip. Tai manau, žmogus, kuris dalinasi, tai jisai gyvena realiai. Ir tas jo 10 minučių, ta valanda skirto laiko, tai kažkam kainuoja gyvenimą, kažkam kainuoja tuos nepadarytus darbus. Ir jeigu tu tą darai per metus, 2 kartus, ar ne, jeigu tai nei ten 20 kartų, kaip tų trombocitų donuoti ir tas valandas, tu tampi darbuotojų, gyvybės darbuotojų. Tai aš manau, kad reikėtų įsteigti tą gyvybės etatą ir tie žmonės yra verti didžiausios pagarbos. Tai vien tik sveikatos, aš žinau, kad jie ir taip sveiki. Bet, aišku, sveikatus jiems jau visiems artimiesiams draugams ir norėčiau juos matyti. Ir mes visas kraujo centras norėtume matyti juos kuo dažniau ir kuo didesnių šypsenų. Oi, kaip ačiū už naują terminą, kurį panašu, kad nuo šiol mes naudosime, tai gyvybės darbuotojas arba gyvybės ambasadorius. Tai visus su ta gyvybės diena. Ir iš tiesų kviečiame nepamiršti per visus darbus ir užsukti į Santaros klinikų kraujo centrą. Čia jūsų lašas kraujo kažkam kainuos gyvybę. Ačiū. Ačiū labai.